sveikatos laikas. Laida sveikatos laikas remia maisto papildas Vironox gerkliai. Čiulpiamos tabletės gerkliai, balso stygoms bei kvepavimo sistemai. Įsigykite akonitum.lt. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono gydytoja Rima Balanaškienė ir jūsų dėmesio laida sveikatos laikas. Galbūt šiomis dienomis netaip aktualios temos – grožis, raukšlės, kūno formos, nes gyvename dar žiemos ritmu. Ir visai nesvarbu, kaip mes čia atrodome su daugiasluoksne apranga, be makiažo, šukuosinos, gal net ir be pedikiūro ir manikiūro. O gal kaip tik dabar reikia pažiūrėti į veidrodį ir pamatyti nepatinkančias kūno vietas? Kaip yra iš tiesų? Apie tai diskutuosime su mūsų studijos svečiu, klinikos Klaipėda įkūrėjų, plastinės rekonstrukcinės chirurgijos gydytojų, medicinos mokslų daktaru Roku Bagdonu. Labadiena, Rokai. Labadiena. Ar teisingai aš tave pristačiau? Tikrai taip. Nes aš visą laiką, kai pristatinėjau, galvoju, ar reikia sakyti plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos, ar tai yra plastinės rekonstrukcinės. Plastinės ir rekonstrukcinės. Taip, teisingai. Reiškia vis dėlto žodis ir reikalingas. Taip. Tai galbūt pradėkime nuo pat pradžios ir prisiminkime tavo mokslo ir studijų pabaigą. Tais laikais, kai tu baigiai, buvo medicinos, Kauno medicinos akademija, taip? Taip, aš pabaigiau Kauno medicinos akademiją. Nes buvo institutas, buvo akademija, taip? Taip. Ar buvo akademija, institutas ir universitetas, ar nesimeni, kaip institutas, ten buvo? Institutas, akademija. Ir paskui jau dabar tapo universitetu. Sakyk, prašau, ar chirurgo karjerą jau pradėjai nuo pat pradžios būtent plastinės chirurgijos srityje, ar buvo kažkokie pereinami periodai? Ne, tikrai ne. Mano tėvelis iš tikrųjų buvo plaučių chirurgas, torakalinės chirurgijos gydytojas ir aš pirmą kartą į operacinę atėjau būdamas 11 klasėje. Tai aš kaip įėjau į operacinę, tai lyg šiol ir neišėjau. Aš tai dar būdamas buvo toks moksleiv... įspūdingas, toks tas įėjimas buvo, tau toks įspūdis buvo? Dar būdamas moksleivis, aš jau pradėjau dirbti sanitaro operacinėje. Ir lyg šiol neišėjau iš jos. Tau, ta prasme, ir pirmą patiko? Operaciją, kurią aš mačiau, tai buvo atliko mano tėtis. Taip. Taip. Tau tai patiko? Tai man buvo įdomu, tikrai taip. Aš jau būdamas mokykloje, ketvirtoje klasėje, užrašiau, kuo aš norėčiau būti, kad aš būsiu gydytojas, aš jau tą žinojau. Bet čia buvo toks tavo vidinis noras, ar ta prasme, tave, kaip ten būna tėvai, tave spaudžia, sako, kad va, tu taip turi tęsti mano tradicijas ir visa kita? Tėtis mane tikrai įtakojo, bet tai buvo toks ir vidinis visiškai neprivarsinis. Aš tikrai žinojau, kuo aš būsiu, kuo aš noriu būti. Kad aš noriu būti chirurgu, tikrai taip aš žinojau nuo mažumės. Bet tau buvo toksai kaip ir, na, dalinai pasirinkimas tarp tokios, na, kaip čia pasakyti, nors aišku, kaip sako, medicina yra menas, taip. Bet, sakykime, medicinos ir to tikro meno. Nes pas tave tokios susiliejusios, kaip sako, dvi genetinės linijos yra, taip? Iš tiesų, taip, mano tėtis chirurgas, o mano mama menininkė, senelis skulptorius, tai vat aš gavausi plastinės chirurgijos gydytojų. Susiliejau. Tarp meno ir chirurgijos. Baigiai chirurgijos specialybę iš pradžių, taip? Aš baigiau bendrosios chirurgijos specialybę. Mhm. Mūsų laikais taip, kad turėdavom tik tai po baigimo rezidentūros rinktis specialybinę rezidentūrą. Mhm. Aišku, iš tikrųjų buvo mano torakalinė chirurgija, kaip ir, bet man pasirodė, tai yra per grubi gana specialybė. Aš tą pajaučiau nuo jaunesnių dienų, kad man patinka kruopštus darbas. Tai viena iš mano alternatyvų buvo kardiochirurgija. Tikrai taip. Bet tiesiog likimas susiklostė taip, kad mane pakvietė dirbti į plastinės chirurgijos ir nudegimų skyrių gydytojo asistentų. Tai vat, nu ten ir prasidėjo mano... Tuo metu vadovas buvo, kas tos skyrius? Profesorius Rimdeika. Rimdeika, taip. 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 Jis formavo naują kolektyvą, turbūt pats taip, jaunas dar buvo pakankamai mūsų buvo gal 5 jauni gydytojai. Taip, taip. Aš vis buvau antras Kauno klinikose baigęs plastinės ir tikrąją plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos jau gydytojo specialybę. Jau rezidentūra, taip, taip jau. Mhm. Tai buvo tikrai sudėtingas, sunkus darbas, tikrai dirbdavau praktiškai vasaros metu kiekvieną savaitgalį arba penktadienį, arba šeštadienį, arba sekmadienį, tai kaip atsimenu, turėdavau
vieną vasarą, vieną savaitgalį, kur galėjau kažkur išvažiuoti. Tai tikrai buvo sunkus darbas, bet tai buvo labai gera patirtis, praktika. Mes tikrai negalvojom apie estetinę chirurgiją, mes negalvojom apie injekcijas, kurių tuo metu dar net nebuvo. Tai, tai bet kokios tos buvo operacijos? Tai buvo plaštakos traumos. Traumos tai yra. Taip, tai buvo rekonstrukcinės krūties operacijos. O krūties buvo, tai po navikų turbūt? Taip, po navikų. Susirgimo čia nebuvo, turbūt grožio šitos, kaip mes įvaizduojame. Pirštų persodinimai. Taip. Aišku, dalis buvo nudegusių pacientų, nes tai buvo vienas iš didesnių centrų Kauno klinikose Lietuvos, nudegimų centras buvo ir tikrai teko nemažai dirbti ir gydyti sunkius nudegusius pacientus. Tai Rokas, sakyk, prašau, čia taip pat tu kalbėjai, iš tikrųjų tą savo tokį gražiausią jaunystės periodą praleidai ligoniai, tai kada tu spėjai ir vesti ir, ir dar, kiek žinau, vaikų turi ne vieną? Na, aš taip esu vėlyvo brendimo, kaip sakau, aš apsiženėjau 35 metų ir turiu 4 vaikus ir, na, ačiū tai Dievui, visur suspėjau, gal tiesiog ieškojau ilgai ir. Aišku, darbas, paskui darbo pasikeitimas, nes aš iš Kauno išvažiavau į Klaipėdą. Aš tikrai, va, kodėl tas vyko toks pasikeitimas? Aš apsigyniau disertaciją, dar būdamas, dirbdamas Kauno klinikose, iš nudegimų infekcijos ir, ir paskui dar rezidentūros metu mes galėdavom migruoti, važiuoti kitus miestus. Ir aš teko pabūti Klaipėdos respublikiniai ligoniniai apie porą mėnesių, aš vasaros metu praleidau chirurginiam skyriui ir aš ten išsikalbėjau su administracija tuometinė ligoninės ir man pasiūlė sukurti naują skyrių, atidaryti Klaipėdoje. Tai iš tiesų buvo tai tokios naujos galimybės, aš galėjau pasilikti Kauno klinikose, bet tai buvo įdomu, kaip ir jaunam žmogui, kažką naują kurti pačiam, kartu su kolega savo, kažką kurti ir tai, tai tikrai nebuvo irgi lengvas periodas, kur viską nuo nulio, dar jauni specialistai, mažai patirties, galbūt daugiau drąsos negu yra dabar, nes kuo vyresnis daraisi atsargesnis iš tikrųjų ir, ir persikėliau Klaipėdą. Tai kiek jau metų tu Klaipėdai? Ir Klaipėdai iš tikrųjų apie 20 metų. Jau 20 metų. 15 metų aš atidirbau valdiškoj ligoninėje, aš tikrai labai gerai žinau tą darbą, tą situaciją, kas yra valdiškoj ligoninėje ir, ir taip susiklosti likimas, kad mano žmona yra gydytoja dermatologė ir, ir nusprendėme kurti savo kliniką. Tai buvo mano svajonė, suburti kolektyvą, suburti žmonės, kuriais aš tikiu, kuriais pasitikiu. Taip, ir, ir mes atsidarėm kliniką prieš 4 metus, COVID metu, to pačiu sunkiausiu čia periodu. Čia visiškai dar šviežiai, visiškai taip, šviežiai. To pačiu sunkiausiu periodu, turėdami krūvą paskolų ir taip ir startavom. Tu kalbėjai apie valstybinė ligoninė ir sakai, kad tikrai žinai va tas visas, visus niuansus šitų ligoninių ir sakyk, prašau, kodėl žmonės turėdami tikrai ir pozicijas geras ir tu buvai skyriaus vadovas, taip? Taip. Ir, ir, ir tikrai darbo ir jo daug ir jis turbūt tikrai įdomus yra kaip specialistui. Kodėl medikai ryštasi tokiam sunkiam keliui, nes, kaip pats sakai, atsidaryti savo kliniką ar savo įmonę, tai yra jau paminėjai ir paskolos ir visa kita, tai yra vadyba, finansai, tai yra tas, kas, na, kaip ir tau nereikalinga, nes tu turi nuostabias rankas, tu turi žinias puikias, kamgi to reikia visko? Aš manau, mano specialybė mes turėjom žengti tą žingsnį, nes valdiškoje ligoninėje tu negali užtikrinti kokybiškų ne tik, žinoma, kokybiškas paslaugas galiu užtikrinti, bet kokybiškos aplinkos ir saugios. Nes tie pacientai vis tiek reikalinga daugiau dėmesio, tai turi būti personalas kitaip paruoštas, jis labiau turi būti stengtis ir taip toliau. Valdiškoj ligoninėje, taip, ten yra saugu, ten yra reanimacija, bet visa kita aplinka, jinai nėra tinkama tam. Tu manai, kad valstybiniai ligoniniai negali būti tokių sąlygų. Aš, aišku, nemažai metų atidirbau ir, ir, ir tai buvo pakankamai geros sąlygos tuo laikotarpiu, tuo metu, bet pacientas kuo toliau jis tampa vis reiklesniu ir jam reikia tikrai ir daugiau dėmesio ir tam, kad užtikrinti kokybišką aptarnavimą ir kitą lygmenį. Ne, minutės nebuvo, tai, kada tu gailėtumėsi, kam aš tai pradėjau būtent su, na, su privačia. Man buvo išeiti pakankamai saugu,
nesaugu ir gana baugu iš tikrųjų, taip, todėl, kad tai buvo išeini nežinia, bet... Ir prisimimas. Tiesiog praėjo keletą metų, aš tikrai nekarto nepasigailėjau ir iš liko gerų kolegų, kuriais, kurie dabar dirba pas mane klinikoje, kuriais daug metų pasitikėjom ir dirbom kartu. Tai. Ir tas kūrybinis procesas man yra įdomus iš tikrųjų. Aš nesu vien tik chirurgas, bet man patinka kurti kažką daryti, tai man yra įdomu. Rokai, sakyk, prašau, kada jau tos tikrosios plastinės, arba kaip reikia sakyti, estetinė plastika, taip, būtent šitos operacijos jau atėjo į tavo praktiką, į tavo gyvenimą. Ir kokia buvo ta pirmoji? Aš, būdamas iš tikrųjų studentų dar, aš buvau Amerikoje, ten aplankiau keletą klinikų, mano sesuo beje Amerikoje gyvena, ir aš mačiau filmą Grožio peilis, tai va ten pirmas toksai, kad taip. Ir paskui praėjo kiek tai metų, kokie 50 ir ta banga atsirito pas mus. Ir iš tikrųjų dabar daug rezidentų studijuodami tą specialybę jie renkasi kitą kelią. Aš dar atėjau kitų kelių, mes tikrai niekas negalvom nei apie pinigus, taip, nei apie tą visą grožį industriją, kuri dabar atsirado. Tai kokia ta buvo pirmoji operacija, kuri jau tu darėjai ne iš poreikio, na, ta prasme, kai reikia ten po navikinių operacijų, kaip pat tu pasakojai pradžioj rezidentūros, kad darėjai po nudėgimų ir visa kita, bet jau kada žmogus yra nepatenkintas savim ir ateina, nori pasikeisti. Aš labai gerai atsimenu savo pirmąją operaciją krūtų padidinimo, tai tą turbūt visi atsiminsim, chirurgai, kurie padeda kaip tiek kaip pas padarai kažką tai jau, naujo. Tai Klaipėdoje jau buvo dar. Jau Klaipėdoje, taip. Ir kaip tas pojūtis vat, pačiam jau atlikus pirmą operaciją, ar tu buvai patenkintas? Ar ne, buvo... nebuvau patenkintas. Tikrai daug... taip, aš kartais net pagalvoju, kaip dabar ta pacientė atrodo, nes kažkur išvažiavus, net ne Lietuvoje gyvena, tai aš karts nuo karto prisimenu. Ir... Ar grįžta pacientai ir pacientės, ypatingai turbūt moterų daugiau yra pas tave? Grįžta, iš tikrųjų, taip. Jeigu kalbant, tikrai yra nemažai pacientų, emigrantų, kurie gyvena visame plačiame pasaulyje, tai tie sugrįžta ir labiausiai turbūt džiugina pacientas, kuris sugrįžta. Kažkokia atlieka operacija, praeina kiek metų, jisai sugrįžta pas tave, tai tas duoda pasitikėjimo tikrai. Ar tikrai galima sakyti, kad... Kiekviena operacija, ypač tai yra estetinės operacijos, yra kaip meno kūrinys. Aš manau, kad taip, todėl, kad nėra nei vieno vienodo atvejo. Nes kiekvienas pacientas individualus yra skirtinga anatomija, netgi skirtingas gyjimas žmogaus. Ir... Tai tikrai taip. Ar tu jau modeliuoji, apskritai turbūt tavar modeliavimas turbūt vyksta, kaip ten žmonės sako, kompiuteriu, taip? Ar tu pats modeliuoji, žiūri žmogų ir ta prasme, sakym, jo veidą ar kūną ir jau dėliojasi kur? Ir taip, ir taip. Iš tikrųjų labai svarbu. Ar dabar jau yra technologijos pažengusios? Yra technologijos, bet jos niekada nepakeis. Tų proporcijų vis tiek žmogaus faktorius yra paskutinis yra. Netgi atliekam ir vizualizacijas, ten tarkim nosis, veido, vokų, tu viską gali daryti. Bet yra net prierašas parašyta, kad tikrai negalima garantuoti tokio pačio rezultato. Netgi ir reklamuose dabar uždrausta dėti ir turi parašyti, kad tai yra reklama, nes niekad negali garantuoti to pačio rezultato. Jeigu vienai pacientei bus tokia krūtinė, įdėjus tos pačius implantus, kitai draugiai bus visiškai kita. Tikrai taip. Kaip žinoti? Kaip chirurgui žinoti, koks bus tas rezultatas? Todėl, kad turi vertinti visumą, turi vertinti anatomiją, sudėjimą, ūgį, svorį, matmenis ir taip toliau ir be abejo atsižvelgti į paciento norus, bet aš dažniausiai pas mane pacientai ateina tai, kad aš rekomenduoju, ką daryti. Taip. Anksčiau būdavo prieš daug metų, tai nu, pacientės pačios, vat aš noriu to kažkaip yra, gal neturiu pasitikėjimą. Daugiau dabar aš stengiuosi pats valdyti situaciją. Aš kažkuo atsižvelgiu, bet turi įtakoti ir padėti, nes tik aš galiu suprasti, kaip yra, kaip gali būti, kas tinka, kas netinka, kaip reikėtų tą daryti. Ar dažnai būna, kad moteris, o gal net ir vyrai, atsineša kažkokio tai žinomo žmogaus nuotrauką ir sako, aš noriu būti toks kaip. Tikrai taip, tikrai taip. Ir nosies nuotraukų esu matęs, ir krūtinės, ir taip toliau. Tai, nu, žinot, negali niekada garantuoti to pačio rezultato. Ir aš taip stengiuosi, kad tas nuotraukas padėtų pacientai į šalį.
Tai gal išduosite tą paslaptį, kas čia Lietuvoje yra tas toks, na, sakykime, na, siekiamybė, ta žmogus, vyras ar moteris, į kurį nori lygiuotis kiti žmonės ir atsineša būtent to žmogaus nuotrauką pas tave. Žinau, kad net nesu, tai gal būna užsienio žvaigždės. Ar Lietuvos nėra? Lietuvos nuotraukų dėja tikrai niekad mane atnešė, nemačiau. Tai dažniausiai taip, sėkėjų tai yra žymiau. Nėra. Taip. O kas iš to tokių žinomų žmonių, jau užsieniečių yra? Kurių... Tai yra dainininkai, žvaigždės. Koks, pavyzdžiui, dažniausiai? Ir Sharon Stone esu nuotrauką matęs, kad taip kaip nori taip, taisyklingų, tokia. Žinomų žmonių. Mhm. Tai vis tiek žavi pacientus, taisyklingos formos ir žinomi veidai, tai tikrai taip. Na, o tie mūsų tokie jau labai ten Bradas Pitas, Tomas Krūzas, ar jie nežavi vyrų? Aš manau, kad taip. Nebūna su nuotraukom, kada su nuotraukom nemačiau. Neteina, ne? Nemačiau. Apskritai, jeigu procentaliai žiūrėti, kiek moteris, kiek vyrai sudaro pacientus, kai, turbūt tas keičiasi dabar jau proporcijos. Vyrų galbūt šiek tiek daugėja. Bet vis tiek sakyčiau, kad moteris sudaro apie 80%. Apie 80%. Taip. Moteris pačios ateina savo iniciatyvą, ar jas, na, atsiveda vyrai, kad aš noriu kokios moters. Dažniausiai ateina pačios moteris, bet turėjau keletą atvejų, kada atveda vyrai ir sako, nu, va, tikrai norėčiau, kad pasikeistum, kad atjaunėtum, kad veidas būtų, tai pagarba tokiam vyram, nes... Jie skatina, bet yra nemažai vyrų, kurie net prieš plastinės operacijas, ir aš turėjau tokių atvejų, kad tikrai slepia nuo vyro ir nenori, kad sužinotų, vyrai yra prieš. Ar dažnai būna tokių intriguojančių atvejų, kada vyrai atvedė savo draugės, meilužės, kad jos būtų gražios, finansuoja operacijas? Aš manau, kad taip. Tokių atvejų tikrai yra buvę. Kuo apskritai vyrai daugiau rūpinasi savo žmonomis, draugėmis? Manau, žmonomis, turbūt. Tikiuosi. Ar neprisipažįsta? Neprisipažįsta. Tiesiog nelendami širdį, iš tikrųjų. Kaip. Na, bet jis tiek ateina, ta prasme, matote ir vienareikšmiškai. O kas, moteris pačius finansuojasi operacijas, ar jie vis dėlto vyrai jas finansuoja jų operacijas? Aš manau, kad kas būna tas kasoje, tas mokėtojas? Neretai, kai patina dviese, tai suprantu, kad yra vyras mokėtojas. Ir tada yra tokių vyrų, kurie mėgsta labai dominuoti ir jie parenka implantus, kokie reikia, kokie tink. Iš tikrųjų, nemažai konsultacijom ateina porų pas mane. Tai aš kaip sakau, aš jokaujus laiką sakau, man yra lengviau pasirinkti. Man lengviau yra, kada yra dar viena nuomonė ir mes tikrai priimsim geriausią sprendimą. Kokios, sakykime, operacijos yra tavo pačios mėgstamiausios? Kur jau, ta prasme, tikrai ir žinai ir tiki, kad labai geras bus rezultatas. Ir, nu, kiekvienas chirurgas, sako, turi mėgstamas tas operacijas. Man patinka rekonstrukcinės operacijos, tai yra krūtų operacijos, krūtų pakelimo operacijos, nes man mokyklai patiko ir sekėsi geometrija, todėl, kad ten reikia paišyti, va, tas visas proporcijas man tas. Man labai yra įdomu nosies operacija, nes nėra ne vienos nosies vienodos. Irgi tiesiog padaryta kad jinai tiktų prie nosis, kad tiktų prie meido, kad jinai derėtų. Kaip aš sakau, kai patina pas mane pacientai, po kurio laiko ir aš nežinau, ką padariau, o tai būna atlikta nosies operacija, sakau, kad tai yra operacija sėkminga. Nes kai patina ir krenta į akis kažkas tai, taip. Arba kitiem užkliūna, tai vadinasi, kažkas yra negerai. Aha, tai reiškia krūtų, nosies, o kokių, sakykime, operacijų netlieki ir nerekomenduoji savo pacientams? Aš netlieku lyties pakeitimo, varpos didinimo operacijos, aš netlieku. Netliktum? Galbūt tai nėra didelė rinka, tiesiog aš to gal nelabai ir moku ir nelabai man yra įdomu. Ir... Netliktum tokių operacijų? Taip. Sakyk dar, prašau, ar galima sakyti, kad, na, plastikos chirurgai kitaip mato žmogaus grožį? Žinai, kaip ten, ta prasme, stomatologai mūsų dantis kitaip mato, oftalmologai mūsų akį žiūri ir jas mato kitaip. O kaip plastikos chirurgai? Aš stengiuosi žiūrėti ir aš žiūriu žmogaus visumą. Ir aš žiūriu akis. Esmė, žmogus turi būti laimingas ir džiaugtis savimi toks, koks yra. Tikrai nėra formulės. Ar ten grožio talono, nes gali būti žmogus gražus ir nelaimingas,
kokių tikrai daug yra, ir jisai niekada nebus laimingas, jeigu kad ir kokią operaciją jam bepadarytum. Tiesiog reikia mylėti save, reikia džiaugtis gyvenimu ir vertinti tai, ką tu turi. Tikrai taip. Dabar mes trumpai stabtelsime, atsikvėpsime, likite su Žinių radiju, pasimatysime visai netrukus po trumpos pertraukėlės. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia maisto papildas Vironox gerkliai, čiulpiamos tabletės gerkliai, balso stygoms bei kvepavimo sistemai. Įsigykite akonitum.lt. Grįžtame į studiją, tęsime laidą ir kartu su mūsų studijos svečiu, klinikos Klaipėda įkūrėjų, plastinės ir rekonstrukcinės chirurgijos gydytojų, medicinos mokslo daktarų Roku Bagdonu, diskutuojame apie laimingus bei nelaimingus žmonės ir plastinę chirurgiją. Rokai, mes pirmąjį laidos dalį baigėme tokiomis operacijomis, kurių tu nenorėtum atlikti ir kurių netlikinėji. Tai yra lyties keitimo operacijos, sakyk, prašau, o ta tokia, na, kaip pavadinkime, teisinė sistema, ar Lietuvoje jinai jau sutvarkyta ir ar, ta prasme, tikrai chirurgas operuodamas yra ramus, ar reikalingi kažkokie tenai parašai, įsipareigojimai, artimųjų, tėvų ir taip toliau. Ar šita sistema yra sutvarkyta? Aš manau, kad iš dalies ta sistema yra sutvarkyta, nes aš turėjau vieną įstatyminę pacientą, bazė, taip, kuriam buvo merginai, kuriai buvo pakeistas pasas į vyriškos lyties. Ta prasme, iš mergaitės berniukų. Taip, iš mergaitės berniukų. Kokio amžiaus tai buvo žmogus? Tai buvo apie 20 metų žmogus. Jau prasme, jau nebe vaikas. Taip. Ir sakykime, vat, norint kažką, ta prasme, tai turi būti sutikimai, turbūt, taigi nėra paprastas dalykas. Tikrai taip. Aš esu matęs gyvai stebėjęs tas tikrasias lyties keitimo operacijas Šveicarijoje, tai tie pacientai iš tikrųjų praeina labai ilgą kelią, pradedama nuo psichologo. Chirurgas išsikiša tikrai jau paskutinėme etape, jau kuomet yra visi, nes tai yra nebegrįžtamas procesas, nebegrįžtamos operacijos ir be abejo, tai yra teisiniai dalykai, juridiniai dalykai. Ir ar Lietuva tam jau yra pasiruošusi, ar pas mus yra visos jau sistemos veikiančios, va, kaip sakai, ir psichologų visos, ta prasme, tarnybos? Aš neturiu iš tikrųjų patirties ir nežinau, bet va, iš keletos atvejų aš manau, kad mes einame teisingoje linkme. Rokai, tu esi tarptautinės plastinės chirurgijos draugijos narys, Amerikos plastinės chirurgijos asociacijos narys. Sakyk, prašau, turbūt vyksta kongresai pasauliniai, tarptautiniai ir kokias jie sprendžia problemas, kurių gal mes Lietuvoje dar neturime tų bėdų? Na, tikrai taip. Iš tikrųjų, dabar tendencijos keičiasi. Iš tikrųjų, vis dėlto mes sugrįžtame prie natūralumo žmogaus. Kaip anksčiau tai būdavo bumas, kad reikalinga daug injekcijų daryti, net ir farmacinės kompanijos tikaudavo, darydavo seminarus, kad reikia atlikti daug injekcijų, vienu metu galima suleisti iki 6 švirkštų į veidą žmogaus, kas man buvo labai iš tikrųjų stebėtina ir keista. Tai tos dabar pačios medžiagos ar skirtingos? Taip, tos pačios medžiagos, tarkim, hialuronis, man buvo labai nuostabu, kad mum rodydavo ir mokydavo tiesiog, kaip tą reikia daryti dabar. Dabar kiek įmanoma natūraliau, kad kuo nepakenkti žmogui, kad jisai išliktų kuo sveikesnis, kad oda būtų sveika ir kuo mažiau įtakoti. Pagrindinis principas turėtų būti nepakenkti žmogui ir su bet kokiom injekcijom ar operacijom ar procedūrom tu turi tik padėti atstatyti ir mes vis tiek prieš gamtą esame bejėgiai ir nes kuo daugiau operacijų, kuo daugiau procedūrų, tuo labiau matosi ant veido. Mes tikrai matome eilę nesėkmingų pavyzdžių, kurie tampa ar tai plastinės chirurgijos aukos, ar kažkokių tai injekcijų aukos. Tai nes dėl ko aš ir klausiu, ta prasme, kad mes tikrai Lietuvoje turbūt kiek mes metų, sakykime, 10 ar kiek esame vėliau su šitom operacijom. Taip. Kiek taip maždaug jūs kaip chirurgai skaičiuojate? Aš sakyčiau, galbūt 10 metų yra, bet dabar jau to nėra tokio metų skirtumo, kas buvo prieš 20 metų. Dabar mes tikrai einam koja kojon tai, kas yra pasaulyje, kas vyksta. Bet turbūt tokių reiškinių, ką turi pasaulis, mes dar turbūt neturime. Taip, tokios didelės patirties 30-40 metų tikrai neturiu. Ir ką jie turi to, ko mes neturime, va jau iš tų, na,
pasakyčiau, gal ne komplikacijų, pasiekmių, dar kažko. Ką jau mes galim pasimokyti? Jūs, chirurgai, galite pasimokyti iš to? Tai, ką aš ir minėjau, tai yra, kaip sako, pirma operacija yra, pirmas šansas yra pats geriausias šansas, kad geriau, jeigu, tarkim, operuoji nosį, tai geriau pasiekti rezultatą iš pirmo karto, nes mes susidurėm su randėjimu, su neprognozuojimu gyjimu ir tai toliau. Tai kalbama tiek, taip pat tiek apie chirurgiją, tiek pat apie tas injekcijas. Galbūt yra tokių operacijų, kurių, na, Lietuvoje net negalvojam dar daryti, bet pasaulis jau daro. Ar nėra jau tokios srities Lietuvoje, ko mes nedarytume? Taip, vis tiek pasaulinės madas turbūt ir chirurgija diktuoja Amerika, Japonija, kur atliekamos veido persodimo operacijos. Ta prasme, veido persodimo. Veido persodimo operacijos yra, kad žmogus, kuris patyręs traumą, jau yra Amerikoje keletą atvejų atliktų operacijų, kur visiškai donorinį veidą persodina, kur operacija atliekama keletą komandų, kur trunka apie 14 valandų. Bet veido. Tai turi su dirbtiniu veidu, yra žmonių persodintas iš lavono veidas kitam žmogui, kuris patyręs traumą. Taip, ne, veidą su raumenim, su nervais ir taip toliau. Kur, nes yra atvejų, kur žmogus ten savižudis, bandė nusižudyti ir ten yra daugybiniai sužalojimai, minkštų jaudinių kaulų defektai ir taip toliau, kur ten nėra nosies, kur tą gali pastatyti. Tai tos operacijos Lietuvoje, aš manau, bus negreit atliekamos, nes turi reikalinga be galo didelė patirtis ir ne vienas chirurgas tai daro ir visas komanda mikrochirurgų atlieka tas operacijas. Tai jau čia principė kaip rekonstrukcija? Taip, tai yra rekonstrukcinė operacija. Tai be galo įdomi, sudėtinga, įdomi chirurgija yra. Bet tai žmogus, tai jis gaunasi su kokiu veidu? Jis jau nebe savo, nebeturi veidu, bet jo veidas ir netoks kaip to donoro. Taip. Toks tarpinis veidas. Jis yra daugiau kaip to donoro. Kaip donoro daugiau. Tiesiog kaip? Žmogus praranda savo tapatybę, jis jau turi kitą veidą. Mes visi labai suprantam, kaip gali būti kito žmogaus inkstas, širdis, persodinimas ir taip toliau. Bet veidas taip, tai yra tapatumą žmogaus pasikeičia. Bet taip ir vadinasi veido transplantacijos operacijos? Ir jų yra atliktų ir sėkmingų. Ir... Nieko savo. Įdomu. Tai norėjau paklausti, ką galima pasimokyti iš kolegų užsienyje. Tai būtent, kaip pat supratau, tokios operacijos, tai yra veido transplantacijos, kas dar galima? Žinot, Lietuva yra maža šalis ir maža Taip. Rinka. Ir, tarkim, Amerikoje chirurgai specializuojasi, jie gali specializuotis nosies operacijoje, vien tik tai ir atlikinėti vien tik tai nosies operacijas. Tai yra, rinka labai sąlygoja tą specializaciją, labai didina, tai taip. Mes plastikos chirurgai iš tikrųjų Lietuvoje atliekam daugelį to operacijų, nes tiesiog nėra tų pacientų, tiesiog galbūt nebūtų. Man patinka plastinė chirurgija vien dėl to, kad tu vieną dieną operuoji vieną operaciją, kitą dieną kitą, nu, tiesiog nėra tos monotonijos, yra įdomu. Neprarandi meilės darbą. Tikrai taip, yra ir ta prasme tas toks daugia profiliškumas gaunasi. Taip. Tavo pasisakymuose tu dažnai kalbi, kad... Plastinės operacijos suteikia žmonėms pasitikėjimo. Kaip tai suprasti? Ką tu turi mintyje ir ką tu matai savo pacientuose? Tikrai taip. Tarkim, jauna moteris pagimdžiusi porą vaikų, jos kūnas labai pasikeičia. Ir aš tiesiog esu matęs tikrai ne vieną atvejį, kaip mergina 30 metų, jinai atrodo, labai kūnas netitinka jos amžiaus, iš tikrųjų. Nes pokyčiai yra drastiški. Iš tikrųjų, tam moterų po neštumo, po maitinimo krūtimi, po gimdymo ir jeigu dar atsiranda viršsvoris, tai ir tikrai tos moterys, aš tikrai jas pilnai suprantu, jos gali jaustis nelaimingos. Tai yra viena, kaip atina jauna mergina, jinai turi gražią krūtinę ir nori labai didelės krūtinės. Tai yra viena. O kada jinai gyveno su gražiu kūnu, jinai jautėsi jauna, laiminga, o tiesiog po gimdymo, po neštumo jos kūnas pasikeičia, pasmunka krūtis labai, kabantis pilvukas. Nu, jinai praranda pasitikėjimą ir džiaugsmą. Tai yra tikrai
Ir vat chirurgija gali. Žmonės gyvaikšto su rūbais pas mus, ta prasme, nesimatogi ten. Bet jinai kompleksuoja, jinai nusirenk prieš savo vyrą, prieš savo partnerį. Tai tas yra labai svarbu. Kiek įdomu iš tikrųjų yra tos, sakykime, pačios moters ar merginos kompleksas ir kiek yra jau to kito, kaip tu sakai, partnerio draugo pasakymai. Aš manau, viskas yra galvoje. Todėl, kad partneris, kuris tave myli, gerbė, jam tikrai nėra labai aktualu. Aš pats esu operavęs savo žmoną. Tikrai? Keturių vaikų, kuri pasiryžo ir pribrendo. Aš pamačiau, kaip jinai tapo tikrai laimingesnė ir labiau savim pasitikė. Nors jinai tikrai stipri moteris, jai tarkim ir nieko nereikėjo, ir nei man, nei jai, bet tiesiog jinai subrendo, atėjo laikas ir jinai sakė, Rokai, noriu. Ir kaip tu, ta prasme, rankos tavo nedrebėjo, nes drebėjo, taip, tai buvo tikrai išskirtinė diena ir operacija buvo, iš tikrųjų jaudulys yra didesnis, bet jeigu aš pasitikiu savim, jeigu aš žinau, kad tą aš galiu padaryti gerai, tai aš pasiryžau ir padėjo mano kolega, iš tikrųjų, sakiau, kad šalia būsiu, kritiniu atveju, man padėjo, tai. Tikrai taip, jis man buvo žymiai drąsiau. Bet viskas sėkmingai praėjo ir džiaugiamės rezultatu. Tai kuris labiau bijojote, tu ar žmona operacijos? Abu, aš manau. Normalu, kad pacientai. Aš bijau pacientų, kurie nieko nebijo, kurie nebijo operacijos. Taip, normalu yra bijoti. Aš pats turėjau operacijų ir aš tą puikiai žinau. Aš pats esu pabuvojęs ant stalo paciento rolėje. Tada geriau supranti pacientus iš tikrųjų. Taip. Simenu, mūsų vienas dėstytojas, taip pat chirurgas, sakydavo, kad tik tai, taip gal ne visai gražiai, durniai nebijo operacijų. Ta prasme, tame yra pasakymė. Ir kad chirurgai tiesos. Irgi bijo tų taip. Tokių, kurie su dainele važiuoja į operacinę. Tikrai taip. Ir pats kiekviena operacija, tu pradedi operaciją ir nežinai, kaip jin gali baigtis. Nežinai, kas gali atsitikti pacientui. Yra vis tik ta tokia viduje kartais pasimeldžiu, kad viskas gerai pasibaigtų. Ar savo vaiką operuotum pats? Esu nedidelį operaciją atlikęs, ten pulinuką atvėręs, taip. Bet jeigu dėsnė operacija, ar operuotum pats savo vaiką? Gal ir operuočiau. Aš iš tų, jeigu aš žinau, kad aš tą galiu darbą padaryti gerai, aš operuočiau. Bet jeigu manau, kad tai galėtų kažkas kitas padaryti geriau, aš tikrai perleisčiau kitam chirurgui tą padaryti. Nes čia tavo vietoje yra sėdėjęs vienas toks žinomas chirurgas, kuris garbingo amžiaus yra pasakęs, kad jo sunkiausia gyvenimo operacija, kuriuo jis atlikęs yra labai daug, buvo, kai jis operavo savo mamą. Tikiu. Sakė, daugiau gyvenime nukėda neporečiai antrą kartą. Todėl yra chirurgų, kurie kategoriškai net artimų giminių neoperuoja. Čia tokia nėra šita taisyklė, kaip sako, tarp medikų yra. Taip. Kad tai kažkas, nes emocijos gali paimti viršų, tada nebe loginis protas, taip. Kas iš tikrųjų, kaip dažnai žmonės klausia, o kaip tas chirurgas jaučiasi, ką jis daro, ką jis galvoja operacijos metu, taigi operacija trunka ne 10, ne 20 minučių, taip? Kiek pat ilgiausia operacija yra buvusi tavo gyvenime? 5-6 valandas. Aš stengiuosi neoperuoti ilgiau negu iki 5 valandų, nes komplikacijų rizika padidėja. Tai, bet nusikim, tai kažkada gi reikia, 3-4 operacijos. Nepaliksi pusiau. 3-4 valandos operacijos. Tai ką tas chirurgas veikia? Ką jis galvoja? Kokio emocijų jis yra? Aš operaciniai klausau muziką. Muziką klausai. Taip. Ir tai yra iš tikrųjų nemažai chirurgo darbe, nemažai mechaninio darbo. Ir tu tiesiog, tu tiesiog negalvoji, tiesiog dirbi rankos, dirba pačios. Ir... Bet ten nuplaukia mintis, kad tu tenai kažkur visiškai iš to išeini iš operacinės, ar tu vis dėlto visą laiką esi ties to pacientu, toj operaciniai? Kuomet atliekia mechaninį darbą, kartais ir nuplaukia mintis. Nes tu matai, ką darai, viskas sekasi. Žinoma, jeigu yra situacija kartais įtemptesnė, kažkas blogiau sekasi, tai be abejo, tai visos mintis tik tai operaciniai. Kokį jauniausią pacientą teko turėti, kuris atėjo konsultaciją ir kurį tu vis dėlto, ne taip, kad išvarėjai, bet atsisakėjai, nes dėl amžiaus, sakym, negalima dar operuoti ir visa kita. Taip. Ir jauniausi pacientai mūsų yra ausų plastinėm operacijom, kaip atveda mama, ar tai tėtis atveda operaciją, tai yra 6 metų, tarkim, tas operacijas galima nuo 6 metų atlikti.
Tai aš esu atsisakęs irgi ne kartą, aš kalbu su tėvais, sakau, ar tas vaikas nori jisai tos operacijos, ar, nes nu, kartais nu, mamai reikia, kad tos ausytės būtų dailesnės ir taip toliau. Tai aš pats turiu vieną vaiką, kurio ausytės yra labiau atliepę, jam yra greit bus 10 metų ir aš laukiu, kada jisai pats galbūt norės, aišku, jeigu pajustum ženklus, kad ten iš vaiko tyčiojasi, jisai kažką tai labai kompleksuoja, gal tai reiktų ir paskatinti ir iš tikrųjų apsaugoti nuo būsimų kažkokių patyčių. Bet kokia atveju vaikas, kad jis ir, nu, jį reikia atsižvelgti jį. Ir jeigu tai planuojama kažko operaciją, aš sakau tėvam, kad tikrai reikia paruošti, reikia nuteikti. Nes aš turėjau ne vieną atvejį, kada, nu, vieną vaiką turėjau, kad jisai išėjo iš operacinės. Tiesiog atsisakė, jisai pradėjo isterikuoti ir kartais ateina mamos padėti, pakviečiame mamas, nes nu, lengviau su vaiku. Taip, taip. Tai aš manau, kad vaiką reikia paruošti operaciją ir geriau neskubėti, geriau tik jisai paauga ir taip toliau. Kada tas, sakykime, laikas, na, toks, na, atliepusiems ausytėms na, operuoti ar nėra? 7-8 metai, bet čia, labai nu, individualu nuo vaiko. O jeigu tau 25, gali? Irgi aš esu operavęs ir 40 metų, kur sakė, sakau, kodėl jūs sugalvojat dabar? Taip, taip. Sakė, mane klasėje visi atliepausia, o dabar klasė susitikimas, padaliuoja, tai vat aš visiems parodysiu. Žinokit, visokių istorijų ir situacijų. Tas pats vaikas, kuris pabėgo nuo operacinio stalo, jisai pasirodo, buvo jau pas kitą daktarę operaciją, irgi pabėgo, ir aš galvoju, nu aš tikrai operuosiu, aš moku su vaikais bendraut, kalbėt. Tai tas vaikas atėjo pas mane po 4-5 metų, mes iš operavom su šypsinais, prisiminė tą situaciją, kaip išėjo jisai nuo operacinio stalo, nulipo. Tai reikia įvertinti, nėra formulės, bet turi įvertinti ir psichologinę taip, būklę vaiko, ir taip, netgi mamos, kaip jinai reaguoja. Ir tai tada ir priimė sprendimą, ar operuoti, ar atidėti. Yra vaikų, kurie labai drąsūs ir su jais kokį dar gal pamokantį atvejį tu turi savo prisiminimuose tokį, na gal labai gerą, o gal ne visai gerą, na kurį dažniausiai jau vyresni chirurgai pasakoja jaunesniems chirurgams tokį kaip pavyzdį. Na, kaip, vat, ko atsisakyti operuoti, tai iš tikrųjų turėjau atvejį irgi kaip ateina mergina dėl nosies operacijos, kur jinai yra 17-18 metų, kurie ten kompleksuoja dėl savo kuprelės nedidelės ir taip toliau, tai kažkaip stengiasi atkalbėti, tarkim, kartais net ir rodo tikrai sudėtingus atvejus, kaip po traumą atrodo ir taip toliau, nes, nu, pacientė, nu, jinai dar yra per jauna ir jinai kompleksuoja dėl tokių smulkmenų iš tikrųjų gyvenime, kur tai tikrai stengiuosi atkalbėti ir kad galbūt atidėti ar vėlesniam laiku, kaip subręs, kaip žinos, ko nori ir taip toliau. O kaip yra su nepilnamečiais? Iš tiesų dabar man toks klausimas. Nepilnamečiai galima. 17 negali pati dar savankiškai taip, prisimti. Reikalingas tėvų sutikimas ir parašas, be abejo, viena negali. Ar dažnai būna, kad tėvai nesutinka? Neturėjau tokio atveju. Dažnai, o jeigu ateina, tai jau taip. Būna, ta prasme, pasiruošę. Taip, jau pasiruošę, jau žino, ko nori ir dažniausiai. Rokai, baigiant mūsų pokalbį, visai paskutinis klausimas. Sakyk, prašau, ką tu pats matai, kai žiūri į veidrodį? Matau senstantį vyrą ir raukšlės. Kad visi mes senstame ir iš tikrųjų reikia tą daryti oriai. Ar tu savo labai esi pretenzingas, ta prasme, vat, kai žiūri, turbūt kiekvieną rytą, kaip ten sako, vyrai barzdas kutasi, taip, pasižiūri, nori, nenori tą veidrodį, taip. Ar labai esi pretenzingas savo? Ir sakai, rokai. Manau, kad ne. Viena plastinė operacija yra man atlikta birštinių vokų plastika, bet aš pradėjau iš tikrųjų jau sunku, manau, pasižiūriu veidrodį ir akis tokius, liktai užkrytė užtinė. Ir tai buvo, tai mano vienas iš geriausių pasirinkimų, aš kolegai vieną dieną pasakiau, Tomai, operuok mane. Ir bet tai buvo, tok, sakykime, buvo ir medicinės indikacijos, ne vien tik tai dėl grožio, o kad aš pradėjau jaustis tokį sunkumą. O daugiau?
Ar tu matydamas save veidrodyje kažką tai bandai modeliuotis, paaiškinti? Tikrai ne, tikrai ne. Kaip tu čia atrodytum, mat, jeigu tai pakelsi čia? Tai... Ne, tikrai ne, aš tiesiog galvoju apie savo savijautą ir žmogus turi jaustis gerai, turi jaustis sveikai, tai tai yra pagrindinis dalykas. Jeigu tu atsikeli ir tu esi kupinas energijos ir tu su meilė eini į darbą, keliesi, tai yra gerai. Ir tai teikia labiausiai džiaugsmą, o ne raukšlė kažkokia veidė. Iš tiesų, iš prigimties esu pedantiškas. Kiekviena operacija tai ne tik tiksliai apskaičiuotas medicinis, bet kartu ir kūrybinis darbas. Plastinė operacija gali tapti sprendimu, kuris pakeistų ne tik požiūrį į save, bet kartu ir gyvenimo kokybę, darytų žmogų laimingesnį. Taip sako mūsų studijos svečias, plastinės rekonstrukcinės chirurgijos gydytojas, medicinos mokslo daktaras Rokas Bagdonas. Tai ačiū labai už pokalbį, ačiū tu, kad tu atvykai iš Klaipėdos pas mūsų studiją, skyriai savo tikrai brangaus laiko ir noriu priminti, kad laidą vedė gydytoja Rima Balanaškienė, o visų laidų ir garso ir vaizdo įrašus galima rasti Žinių radio interneto svetainėje ziniuradijas.lt. Atsisveikinu iki kitos savaitės, būkite sveiki ir gražūs ne tik išorė, bet ir siela. Iki susitikimo kitą savaitę. Ačiū labai. Ačiū. Sveikatos laikas. Laida Sveikatos laikas remia maisto papildas Vironox gerkliai, čiulpiamos tabletės gerkliai, balso stygoms bei kvepavimo sistemai. Įsigykite akonitum.lt.